visiems, sveiki susirinkę čia, Vilniuje. Kaip gera būti, kaip gera sugrįžti į Lukiškių kalėjimą. Blet, labai keistai nuskambėjo, ne? Iš tikrųjų, kaip gera sugrįžti po ilgos pertraukos, po kelių savaičių čia į Raustų sceną pas pačią geriausią publiką Vilniuje. O taip. Iš tikrųjų, išgyvename visi labai sudėtingus laikus, ypatingai pralaužk vieną šaltą hebrą, nes, blet, šitas projektas vapšė minusinis. Labai, labai minusinis, tai ačiū jums labai, kas sunešėt savo euriukus. Ir labai ačiū visiems tiems, kurie remia pralaužk vieną šaltą kontribį. Tik tai jūsų dėka mes galime turėti lempučių, maikučių, komisiją. Tik jūsų dėka mes galime turėti tokias išskirtinės erdves, tai nenustokite mūsų remti, ne mūsų, nenustokite remti Airido, nenustokite remti Manto, kad tokių projektų būtų kuo daugiau ir jie nenutrūktų. Teisingai? Ok, tai va, kaip ir sakiau, labai sudėtingas finansinė situacija. Aš, kai paklausiau Airido, kada man pervės honorarą, sako, galim gal 2-2-5 kažkaip pabandyti. Tai aš turiu tokį pasiūlymą, blėd, reikėjo ne mane samdyti, o vėl paimti kokį nors pusiau vedėją. Nežinau, kažką, Timūrą gal, nežinau, galbūt pigiau buvę. Bet norėt kokybės, tai reikia ir susimokėti. Kitas dalykas, šiandieną mes turėsime vėl 3 poras, fantastiškas poras, kurie šiandieną lies kraują vieni kitiems, seilėsis, ardysis, prakaituos, kad tik tai būtų jums juokinga. Taip šiandieną bus daug patyčių, taip šiandieną bus labai daug jautrių temų ir taip tikimės, kad šiandieną bus ir alkoholikų girdžių, kurie atsinešė savo alkoholinių gėrimų ir butelius iš karto mėtų, bet šiandieną bus labai, labai juokinga. Pristatau jums, ne komikus. Matot, ant kiek hujova šitam projektui. Influencerius pradėjom kviesti. Šiandieną Safas ir Viktor Balykov su mumis. Sveiki, sveiki, vyručiai, atsistokite. Labai smagu jūs matyti, mes visi nekantraujame paklausyti, ką Safas pasiruošė apie Viktorą. Ir labai nekantraujam išgirsti, ką Viktoro mylimiausi komikai parašė apie Safą šį kartą. Šiandieną laukia įnirtinga kova, 2 geriausi draugai, man atrodo bent jau, ne? Taip iš socialinių tinklų atrodo. Galit pasibučiuot gal, kad įrodytume? Ja? Ja, su manim tada, su manim gali? Ne, o tu gali? Ne, aš vaikų nebučiuoju, ne. Ačiū jums labai, eikit ruoštis. Dar vienas duetas, dar 2 žmonės žadėjau sakyti, bet ne žmonės, lenkai. Tikras lenkų pilietinis karas čia bus. Saulius Andrukonis ir Tomaš Rinkevič su mumis. Pasirodykit visiems. Sveiki, vyrai. Fantastiškai pasirodė prieš tai buvusiose dvikovose, abudu šiandieną 2 broliai kariaus vienas prieš kitą. Saulius Andrukonis skamba kaip eilinis bičiukas, kažkur gal net iš Kauno, kitas, Tomaš Rinkevič, nu, skamba jau tikrai kaip lenkas. Bet kai pasiklausai, kaip jie kalba, tai Saulius labiau Tomaš negu Tomaš. Ačiū jums labai, lenkai, Voniščia! Turime dar vieną duetą. Airidas Jankus jau pradėjo leisti save į sceną, nes nebeužtenka komikų. Šiandien sako Mantai, jeigu nesuprasim, ką lenkai viens apie kitą juokauja, uždėsim titrus. Pasakė žmogus, kuriam pačiam reikia uždėti titrus, kai šnekam. Kuris šiandieną susikauna prieš Omantą Jokubaitį. Pasirodykit, kaip jis atrodot, bernai. Pralaužk vieną šaltą hebrytę. Vienas pralaužė petį, kitas pralaužė koją. Laikote savo pavadinimo, ar ne? Ir Omantas Jokubai. Kas čia blėt per vardas pas tave? Toks Mantas? Ne, nelysk prie mano mikrofono. Gerai, gausi savo. Omantas Jokubaitis. Toks galėjai būtų Omantas, o Jokubaitis. Jokubaičio tu pusbrolis gal esi, ne?
panašu šiaip į roką, Jokubaitį. Aš galvoju, ble, nejaugi rokelis atvarė prieš Final Four tokį biškelį, žinai, apšilimuką pasidaryti. Šiandieną mes labai sirksime už jūs, tu susitaupysi savo pinigų, pasidarysi turinio. Ačiū jums labai, laukime jūsų dvikovos. Na ir kaip pagal geriausias televizijos taisyklės, ir koksgi projektas be garbingos komisijos. Šiandieną su mumis du profesionalai. Vienas profesionalus vieno katino augintojas, Žilvinas Kerbelis, plojimai jam. Ir profesionali komikė Laura Dragūnaitė, kuri yra tuo pačiu metu ir pati nemėgstamiausia komikė, nes ką jinai sugeba, tai tik tai iš storo tikybos mokytojo pasipizdavot. Šiandieną iš nieko nesipizdavosi, šiandieną galėsi palaikyti, pakritikuoti ir pavertinti, nes nu jau pizda, kaip reitą kart gerai pasirodė, jau ir komisija pasodino. Gerk nealkoholinį ir nesišipsok. Lauksim gerų komentarų. Plojimai komisijai! Na ir aš šio renginio vedėjas, Mantas Stonkus. Kągi, gerbimieji, įsipilkit popkornų, nueikit nusimyžt paskutinį kartą, užsiklokite pledukus, paimkite savo mylimo žmogaus ranką ir pasiruoškite raustams. Mes turėsime tris raundus. Pirmajame raunde komikai juoksis vienas iš kito, antrajame jie gaus minutę 30 ir per ją turės freestylinti be pertraukos. Trečiajame ture jie gaus po minutę 30 ir po temą, kurioje turės raustinti savo priešininką. Kas bus geriausias, šiandieną nuspręs komisijoje ir jūs, mūsų mylimi žiūrovai. Pradedam. Pirmasis raundas, ponios ir ponai, pasitikite scenoje. Du lenkai. Saulius Andrukonis prieš Tomaš Rinkevič. Pasiruošę? Pasiruošę. Perkasti viens kitam gerklės. Ok, pradėsime nuo Sauliaus. Po to tu. 3, 2, 1, pirmas raundas prasideda dabar. Tai Tomaš yra Vilniaus lenkas, jis puikiai baigė mokyklą Vilniuje, 5 metus studijavo Varšuvoj, bet metė studijas ir grįžo į Vilnių, buvo Vilnio naša. Aš tai norėčiau pradėti nuo linkėjimo teisėjam, tau nuo mamos Žilvo linkėjimai. Laura, šiaip labas. Tai jo, pradėčiau nuo Saulės apie tai, kad nežinau, ar aš aplamai sugebėsiu išraustint tave geriau, negu padarė tai tavo tėvai. Pavadindami Lenką Saulium. Nes, nu, realiai tavo vardas lietuviškas, pavardė baltarusiška, o tautybė lenkas. Ir man pasirodė, kad gal tavo tėvai yra kažkokie tai mėgėjai kavos trys viename, arba šiaip tu esi Lietuvos toks Frankensteinas. Tomaš atrodo kaip senis, kuris yra atitolęs nuo jaunimo, bet jis labai mėgsta tūsint reivuose. Tik kai pirmadienį po tūso visi grįžta į darbus, Tomaš dviem savaitėm važiuoja į sanatoriją. Kad atsigautų. Ir aš turiu mini sanatoriją tą barą Vilniuje. Saulius panašus į žmogų, kuris kovoja dėl maisto su balandžiais. Tomaš mėgsta ratus. Jis kelis metus dirbo per Ekupą ir turi kelias mašinas. Jis labai mėgsta ratus. Ratai, jis sakė, kad jam suteikia ekstazės. Sakė man, Sauliau, kuo daugiau ratų, to geriau judėsiu. Kas tiesa, tas nemelas, tai... Šiaip Saulius galėtų pakeisti Keanu Reevesą,
jeigu Džoną Viką filmuotų Kupiškį. Jo, mes rimtai atrodom kaip Neo ir Morpheus lenkiškos versijos. Mes esam lenkiški Batman ir Bane, nes aš jį supysiu. Mes realiai esam iš to mimso, kad jūs norit Holivudą, bet turit Holivudą namie. Mes esam tas Holivudas, kuriuo jūs nusipelnėt. Jo, tik skirtumas tame, kad jeigu aš Morpheus, tai tabletę siūlau tik savo, ne tau. Saulius yra vienintelis žmogus, kuriam močiutės troleibuse užleidžia vietą. Nes tikrai taip ir panašu. Tomas virš 10 metų lankė šokius. Jis buvo ir tautinių, ir šiuolaikinių šokių šokėjas, bet vis tiek atrodo kaip žmogus, kuris tuoj tuoj šoks nuo tilto. Nežinau, ar sutapimas ar ne, bet šiandien žiūrėjau filmą Skambutis. Ir tiesą pasakius, nesupratau, ar baisiau, kai ta pikta dvasia lenda iš šulinio, ar kai tu kalbi lietuviškai, nes... Tomas mėgsta animą, bet jis labiau atrodo kaip žmogus, kuris mėgsta brigadą. Gal net labiau atrodo kaip žmogus, kuris vaidino brigadoje. Kuris inspiravo brigado serialą. Jeigu jaunimas kaupia pinigus pradiniam įnašui, tai Saulius laido tave, akivaizdžiai. Tomas yra lankęs dziudo, toks lenkiškas Jason Statham gaunasi. Aš lankiau karate, tai aš toks lenkiškas Chuck Norris. Ir jeigu šio raus, tai mums nepatiks, tai mes galėsim daryti nebe scenos meną, o kovos meną, kai jums visiems duosim pizdai. Ne, ne, čia tu rizikuoji, čia tu vienas, aš niekam neduosiu pizdai čia. Realiai aplamai pas mane toks jausmas, kad atėjo virš 200 žmonių pažiūrėti į du lenkus. Blėt, kaip zoologijos sodė jaučiuosi. Į dvi beždžionės. Lenkiškas beždžionės, jau čia. Na ir paskutinis tai, kad Saulius biški man panašus į tavo virušką iš ledynmečio, kuri nerado riešutą ir pasidavė, kas don sakė. Čia. Ir tai yra viskas pirmajame raunde, ką mums paruošė Saulius ir Tomas. Bravo. Ačiū labai. Bet toks jausmas jiems truputėlį buvo nejauku, galima suprasti, išėjo patys pirmieji komikai, atsistojo tokios kaip dvi kaimynės, kur kameros įjungtos ir sako, dabar vaidinkit, kad pykstatės. Nu, tu pyzda tikra, tu dar didesnė. Visiems buvo juokinga išskyrus gelinių nakučių suvažiavimo pirmininkai, man atrodo, ne? Šiandien visi žvengia pizda vieną patį su vyno taurė atsisėdus, o čia padavėjai neateina. Gerai, antrasis raundas. Prieš pradedant pirmojo raundą, antrą porą, aš norėjau paklausti jūsų. Labas, nepašneikinau. Kaip gyvena, Džilvinai? Gerai, tu sakėjai, tau nesumokė. Šiandien nemokė. Ne, nesumokė nes, ir aš jau čia net nebijams. Keista, kad mokė, nes aš pats moku, kad čia būčiau. Tai... Kuo moki? Šekeliais. Šekeliais. Ja. Aha, aš kripto gaunu irgi. Kiekvieną dieną vis nuvertėja. Laura, kaip tu gyveni? Nieko gerai, sveiki visi, jaučiu visi galvojat, ką ta čia, aš tą patį irgi galvoju, bet man atrodo, kad bernai tokia minusė yra, kad jau sugalvoja, kad man reikia pasikvies dabar. Tai, nu, matysim, žiūrėsim, smagu. Nenuvertink savęs, viskas yra gerai. Ne, dėl to, kad moteris, žinai. Nu, taip, tai viskas yra gerai. Mes vertinam ir moteris kartais, netgi tokios kaip tu, Laura. Šiandieną komisija turėsit kažkokius vertinimo kriterijus, ar tiesiog žvengsit ir gerai leisit laiką gerdami Vilkmergės nealkoholinį? Turėsim vertinimo kriterijus, bet skirtingus. Kokie, pavyzdžiui, pas tai bus? Aš galvoju vertint grožį, aprangą ir manieras. Okay.
Tai pas tuos du jau nėra ką vertinti realiai. Nulis. Laura, o tu? Tai aš tada komediją vertinsiu, jeigu žilvisi išvaizdą. Taip ir pasiskirstam mes. Okay. Kad vertintum komediją, reikia šiek tiek mokėti ją, bet nesvarbu. Pirmojo raundo antroji dvikova. Audringai pasitikite Airidas Jankus prieš Omantą Jokubaitį. Plojimai. Omantai, nesijaudink, viskas yra gerai, publika yra gerai nusiteikusi, išgirdo pirmus bairius, 4 žmonės jau išėjo. Airidai, tu viską žinai, ką daryti, galbūt leisime tau pradėti pirmam, Omantai, tu atsišaudysi, okei? Okay? Jūsų pirmas raundas prasideda dabar. Sveiki, noriu pasiteikinti su visais, ko nepadarė, bet nemandagiai Lenkai. Labas vakaras visiems. Noriu, kad paplotumėt Omantui, nes jiems yra tai pirmas kartas ant scenos. Ir aš paprašysiu jūsų dviejų dalykų. Tu pačiu, ko Omantas prašo savo merginos per seksą. Neužmykit ir apsimėsit, kad viskas zaibys čia nais yra, kai jisai stand-upins, gerai? Sveiki, šiaip malonu, jog šiandien kovosiu su Airidu Jankum. Labai džiaugiuosi, kad jis pagaliau persikėlė iš komisijos ant scenos, bet kaip supratot, jis gali pakovoti tik su žmogum, kuris niekada nebuvęs ant scenos. Kuo skiriasi Omantas nuo šuns? Šuo kasdien laižo savo kiaušinius, o Omantas tik bando. Ne, jokauju. Žinot, kuo skiriasi Omantas nuo šuns? Kad šuo laižo tik savo kiaušinius. Airidas važiuodamas į Tinder date turėjo didelę avariją. Jei kas būtų sėdėjęs keleivio pusiai, būtų žuvęs. Nu ir būtų labai liūdna. Nebent Airidas būtų vairavęs anglišką mašiną, tada būtų zaibys. Omantai, tu atrodo tiesiog kaip žiurkienas su rūbais. Airido kalba yra tiesiog įgarsintas daktaro raštelis. Aš neseniai perskaičiau naujieną, kad per TikTok'o transliaciją bičios susibaidė savo ir numirė, ir kaip ir jūs visi nuliūdau, kad tai nebuvo Omantas. Airidas visada pralaimėdavo savo uždirbtus pinigus kazinkėse ir jau tikrai turėjo problemų su tuo, nieko keisto, kai niekad nestatydavo ant juodo. Tiesa. Aš raudonas rasistė. Aš raudonų lygį taip pat nemėgstu, tai. Kaip? Raudonų lygį taip pat nemėgstu. Supratau. Skebrai, bet tik ne. Dabar tikrai negausi pinigų. Grimalis įsidės antrą šakuoseną iš tos pinigus. Jo, Omantas šiaip yra iš Kauno ir kai mes ruošiamės raustams, jisai atvarė iš Kauno į Vilnių, kad mes pasiruoštume, ten truputį papasakačiau, kas čia vyksta. Ir galvojau, kad reikia žmogui aprodyti miesto normalų, ne, truputį pavedžioti. Galvojau, kur čia nusivedusi, galvojau, gal į televizijos bokštą. Bet tada pagalvojau, kad ne jam aukštai pakilti yra, tai nusivedžiu pavalgyti jezerus. Čia tavo karjeros pikas ir mano karjeros pikas, nepamiršk. Airidas vis kalba apie savo didelį bybį. Airidai, savo mamoms mes visi didžiausi ir gražiausi. Žiūrėkite, aš dabar kaip paklausiu, jūs atsakykite, kodėl, gerai? Kodėl viščiukas perėjo kelią? Nežinau, galim paklausti Omantai, kodėl perėjo... Ne, jis perėjo kelią dėl to, kad
perduoti policijai, kad Omaras privartavo viščiukus anai pusė kelio. Jau geriau negu šunis. Airidas yra jaunosios komikų kartos Ambrazevičius, protingas, patriotiškas ir nejuokingas. Ir apskritai iš visų Ambrazevičių savybių galėjai perimti aiškę dikciją. Perėmė chujovus bairius. Ir ilgą vyvį. Pasiginčiačiau. Dar sakyt man? Ne, aš galiu. Jeigu leisi ponas mano renginį kurvą parašyti organizatorius. Tu kalbėk greičiau. Jo, o Monto BBC yra kaip papirinis šiaudelis. Pirmas dvi minutės gerai veikia, bet po to suglemba visas, tiesiog ir ištyšta tarp pirštų. Airidas nežiūri pornografijos jau 3 metus, stiprų. Nu, jeigu aš smaukyčiau prieš veidrodį, gal ir man reikėtų žiūrėti. Čia nėra logikos. Komedijos Ambrazevičius. O man tas atrodo kaip bičas, kuris nemoka paralelinio parkavimo ir paprašo, kad kitas bičas priparkuotų jo mašiną. Wow. Airidas labai mėgsta pamokslauti kitiems dėl alkoholio vartojimo, rūkimo ir kitų dalykų. Airidai, kodėl tu dar savo nepamokslauji dėl viso savo gyvenimo? Aš baigiau. Baigiai? Taip. Aš dar vieną turiu. Važiuoja momentai. Airidas yra tas žmogus, kurio reikia 5 kartus klaus, ką sakei, ir tai net nėra nejauku. Šaunuoliai vyrai, bravo, paplam, paplam, paplam. Labai geri rausiai, labai labai geri rausiai, tik tai man toks jausmas, jeigu tu būtum užsimerkęs ir klausytum, atrodo, kad kažkas paėmė vinilą ir jį tiesiog greičiau pradėjo sukti. Ir man labai patiko tas bairis, nežinau kaip jums, kur sakė apie bybį kaip popierinio šiaudelį. Aš galvojau, kad bus pabaiga tik tai, kad iki šį palaikai ir pusę tik tai ištraukė. Kaip jums komisija? O man tas iš Kauno yra labai gerai, bet atvažiavo atrodo kaip hiperikas, aš nežinau, kaip jis Kaune rengis rožinį kapurę, rožinės kojinės. Su paspirtuku atvarė. O šiaip smagu, kad įtraukėt žmonės ne iš komedijos pasaulio, kad Jonkų pakvietėt. Jo, aš rytoj į Albaniją varau, tai Jonkų, jeigu nori kažką perduok su biškiam. Tai labai, labai stilingi vyrai buvo gerai pavarę. Tai čia grožio. Grožio, va tiek stilingi. Vėliau įvertinsim. Laura. Šiaip tai sunkiai supratau, ką kalba, nes du švepliai scenoj, tai atrodo, kad čia ne Rose Battle, o Beatboxo Battle buvo. Nes užsikirtinėja, bet šiaip faina, jokinga. Labai faina dėl Omanto, kad pirmas kartas ant scenos ir taip gerai jautės. Biškeiridas gavo, manau. A ne. Tokį padaiką. Vieną. Man labai irgi patiko Omantai, Omantai, nesijaudink, nedrebėk, atneškite jam kas nors. Tu geri šiaip alkoholį? Biški geri, vairuoja pokus, e. Nieks nenumirė, tai galima biškelį. Gerai, šaunuolis, tikrai labai gerai pasirodė. Bravo, Airidai, mes einame prie 3-ojo dueto. Ir tai yra Viktoras Balykov ir Safuelis. Šunis. Gerai. Jau. Okay. Aš supratau, kad mes turėsime krūviną kovą. Arba du šunis, arba du gaidžiai Tailande. Pasirinksite jūs. Pradėsime nuo profesionalaus komiko, nuo Viktoro. Viktorai, tu pasiruošęs? Yes. Startuojam dabar nuo jūsų plojimų. Kai pradėjau dirbti su Safu, galvojau, kad pas mane į pasirodymus ateis daugiau žmonių, bet aš tiesiog pradėjau gauti 1000 žinučių, kuriuose buvo parašyta, galima ateiti, jeigu man 9 metai.
Viktoras visada stengiasi atrodyti ir rengtis gražiai, bet vis tiek atrodo kaip vilkas iš napagadį. Safas reklamuoja Sportlandą. Norit tikėti, kad norit ne. Tai čia šiaip yra visai pagerbtinas elgesys iš Sportlando, kad jie leidžia rūbus ne tik sportuojantiems, bet ir likimo nuskriaustiems. Viktoras labai mėgsta pirtis ir jis atrodo toks pirtininkas, kuris sėdė kvaparko rusiškoj pirtį nuoga birka ir siūlosi vaikus išvanoti. Tai net nėra vantos. Gerai. Safas, žiūrėkit, mes draugai daug metų. Safas man daug metų skundėsi, kaip jis tiek daug fanų turint negalėjo ilgai susirasti mergos. Aš sakau, gal dėl to ir buvo sunku, nes tavo fanai jau 9 turi lovui būti. Kaip tu gali susirasti? Kas bendro tarp karo ir Viktoro ant scenos? Ruskis bombina. Kas nežinojo, iš arabų kalbos išvertus safas reiškia galvos apdangalas. O iš indų kalbos išvertus safas reiškia pusiau juokingas burundukas. Turiu vieną raustą, kuris geriau skamba rusiškai. Tai... Loch, pydr. O ką čia reiškia? Lietuviškai nesiverčia. Ne? Kai mes su Safu praeinam pro mokyklą, kur nors vaikai patys prie jo atbėga, bando kažkaip paliesti, apkabinti, nusifotkinti su juo. Koks jausmas išgyventi Bartoševičiaus svajonę? Viktoras labai dažnai traukia komplimentus. Jis yra man iškepęs vištienus ir 5 kartus paklausęs, ar skanu. Ir aš sakiau, kad skanu. Bet dabar prie jūsų visų noriu pasakyti, kad ta vištiena buvo sausa. Kaip tavo panos putė? Kai seksą darot, kaip viskas ten su seksu, kaip būna? Ei, nu gal ne, apie putę nereikia gal. Gerai, putė jau per žiaurų buvo. Apie mamą ir apie putę tik negalim. Ir aš dar turiu vieną. Jeigu safas būtų daržovė, tai būtų smirdas. Mes su Viktoru duetas kaip Tomas ir Džeris, nes jis niekad manęs nepasivėja. Ne, nu, nenusijokė, bet bent plojimų gavai. Ne, tas o, man irgi patiko, o. Man labiau juokas patinka, nežinau. Gerai, komentaruose išsiaiškinsit. Ar turi dar rausų? Ne. Viskas. Ne. Labai geras bairis tavo auditorijai, toksai tas paskutinis buvo apie Tomą ir Džerį. Geras. Jėga. Safas ir Viktoras, paplam. Gerai, praėjo pirmasis raundas ir mes turėtume paklausinėti komisijos, kaip jiem patiko, bet aš paklausinėsiu publikos. Labas, iš kur esat? Iš Kauno. Dėl ko atvarėt? Pažiūrėt mūsų. Ar aš galvoju, gal draugelis kieno nors? Ai, o man to draugelis. Ai, nu dabar jau pamatosi, kaip pasakė. Gerai, gerai. O kaip atvarėt visi šeši ant vieno paspirtuko, ne? Čia kaip ir sakė. Ant, kiek dabar kainuoja taip su paspirtuko atvažiuot? Po 2,5 už ką? Už kylą ar už valandą? Bet tu vienas metai, nes tie tokie ubagiukai atrodo, ne? Truputėlį. Gerai, ačiū, kad atvarėt. Kaip jums sekasi, jums patiko, tu mažiausiai jokiai šiandieną? Ką, kurio, nesijokia. Nesijokia. Vilnietis esi? Kada išleistų jas tau? Safo fanas, ne, tikriausiai. Kiek tu metų? Aš tenio. Prašau išėjai čia nuo 2 dienų. Gerai, nu ir ką, jūs, Jėzau? Lemba, žinok, be 10-10 tau paskutinė vakarienė jau turėtų būti. Okei, okay, gerai.
Pirmo raundo pabaiga, mes nieko nelaukime, skelbėme antrojo raundo startą ir dabar turėsime freestyle'ą po pusantros minutės. Kviečiame į sceną Lenkus Saulių Andrukonį ir Tomaš Rinkevič. Paplojame jiems! Sveiki, aš esu Unipark programėlė. Sveiki, o aš esu naujoji, greita ir patikima Unipark programėlė. Ir iš visų nesuprantu, ką man reikėjo keisti. Juk aš gerai veikdavau. Nu, gal kartais užsikirsdavau, gal kartais neprimėjau bago kortelių, gal kartais... Lėčiau veikdavau, bet apart to viskas buvo gerai. Kartais dėl tavęs žmonės iš sielvarto telefonus daužydavo. Tačiau šiandien to nebebus, nes aš esu žymiai greitesnis, intuityvesnis ir patogesnis. Nuo šiol galima aikšteles ir zonas pridėti prie mėgstamiausių, siūliusių iš dviejų ar daugiau artimiausių parkavimo zonų. O automatinį stabdymą galima pasirinkti jau pradėjus parkavimą. Ką tu į tai? Ei, ei, ei. Priminimas, kad turi būti čia. O, cool, atsibūdai, gerai. O kalbant apie priminimus, nuo šiol jokių užmiršimų, kad tu pradėjai savo parkavimą. Kai tik pasieksi 30 km greitį, aš iš karto atsiųsiu tau priminimą, kad jau laikas sustabdyti. Bet aš juk veikdavau visoje Tuvoje. Lietuvoje. Tuvoje. Būtų keista, jeigu veiktum tik Žiežmarius. Šiandien per mane jūs galite įsigyti įvažiavimo į Neringą biletą, bei per mane jūs galite surasti, kur įkrauti savo elektromobilį. O ką tu į tai, kad aš veikdavau ir su Android ir Apple iOS sistemomis? O aš myliu visus. Ir man visai nesvarbu, ar tu Android, ar Apple. Ar tu esi lengvasis automobilis, ar motociklas, ar krovininis automobilis, ar autobusas. Tiesiog įvesk savo valstybinį numerį ir aš tai jums pasirūpinsiu. Psst, nenoriu girtis, bet manim gali naudotis ir tie automobiliai, kurie turi Android Auto ir Apple CarPlay. Ir jau visai greitai bus Google ir Apple Pay. Ei, viskas gerai. Viskas gerai. Aš nesakau, kad tu buvai bloga, tačiau tu nebuvai geriausia. Nuo tavęs mes atsispyrėm, todėl šiandien mes esam greiti ir nestringantis. Ateik, apsikabinsim. Lietuviškai plojimai skamba taip klap, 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 o kaip lenkiškai? Klap.pl. Su nubraukta ta L tokia, ar ne? Ok, pasiruošę. Sauliau, tu pradėjame pirmajam raunde, tu pradėsi antrajam. Jūs turite po pusantros minutės raustinti savo kolegą. Kai būsite pasiruošę, aš pasakysiu, pradėsim. O pradėsim nuo publikos plojimų. Važiuojam. Saulius atrodo, lyg būtų reinkarnavęs 3 kartus į tą patį kūną. Jeigu Saulius būtų Bondas, tai ne garsiausias agentas, o cigarečių pakelis. Saulius atrodo, lyg medicininės taurės jam uždėjo ne ant nugaros, o ant akių. Saulius panašus į žmogų, kurį galima nusipirkti už Maximus lipdukus. Kartą Sauliaus draugė grįžo namo su galvos skausmais, sakydama, jog gavo Saulės smūgį. Į ką Saulius atsakė, negavai. Ir sudavė ją į padychą, sakydamas, dabar gavai. Saulius panašus į žmogų, kuris nepriklauso mūsų 21 amžiui. Atrodo, kad turėdamas dukrą, galėtų ją iškeisti 2 kiaulės ir 1 karvę. 30 sekundžių. Saulius yra vienintelis žmogus, kuris užsakinėja vaistus per voltą. Gerai. Kai Saulius kalba, atrodo, kad jam lietuvių kalbos pamoka dėstė lenkiškai. Lietuviškiausias dalykas, kuris buvo per lietuvių kalbos pamoką, tai tavo vardas, Sauliu. 10. Gimus Sauliui, tėvai norėjo atiduoti į vaikų namus, sakydami, mums jo nereikia. Į ką vaikų namai atsakė, ir mums nereikia.
Paskutinis, buzzerbeateris. Sauliui kertant Baltarusijos sieną, pasieniečiai ne tik siunčia jo automobilį rentgenui, bet ir Sauliu. Ačiū labai, Tomas Rinkevič. Bravo. Žiūri į akis. Ar iš tikrųjų taurės buvo uždėtos? Pasiruošę, Sauliau? Ok. Tavo minutė 30 prasidės nuo publikos plojimų. Važiuojam. Žiūrėjau praeitus raustus ir ten Tomaš pasakojo prastus eilėraščius apie savo oponentą Arūną Garšvą. Rimavo, bet Tomaš iš vis nespaudė pedalo. Jokio gazo, o tavo eilės reikia nuleisti į unitazą. Dabar biškiai apie mus dėmesio prašau, Vilnius. Mes su Žilvinu ir Tomašu važinėjome su egzotika, tai pavadinome stand-up turą ir išpisom kiekvieną heiterį į rūrą. Mūsų trijo sugalvojo savo pavadinimą, bet pasirodo visi supratome žodį egzotika skirtingai. Aš galvoju, egzotika čia ironija, nes čia trys vyrai važinėjo po Lietuvą su stand-up pasirodymais. Čia nėra egzotika, stand-up ant Lietuvoje tapo populiari metodika. Žilvinas manė, kad mes egzotika dėl to, nes esame egzotiškų tautybių atstovai. Lenkas, lenkas, žydas, trys įdomus individai. O Tomaš pasirodo, pavadinimo nesuprato. Intelektualiai tam tavo dar toli iki Sokrato. Tau net nepasiekti mano proto. Tokie durni tavo anekdotai. Tu degeneratas, tavo smegenys dirba ant 0-2 etato ir tai kultūrina. Todėl Tomaš prieš kiekvieną pasirodymą labai stresavo. Sakė, oi kebra, šiandien valgysim šūdą, labai alarmavo. Bet tikrą šūdą valgo tie, Tomaš, kurie klauso tavo komediją. Wow! Wow. Galiu? Šitą raustą Sauliui prašė Mesajus, o remėjas padangų parduotuvė egzotika. Norėjai pasakyti kažką? Jo, norėjau įsiterpti, atrodo, kad išnaudojo visą lietuvių kalbos žodyną ir mėnesį dabar reikės kalbėti lenkiškai. Sorry, trečias turas lenkiškai bus, jo. Žiauriai gerai, ačiū labai, bernai, sudaužkit mikrofonais. Bravo. Ačiū lenkams. Komisija, kaip vertina šitą dvikovą? O, net nesupratau, kas čia įvyko. Lenkiškas derbis. Nu, lenkiška literatūra niekada nepatiko man, pasakysiu taip apie Saulių. Ir šiaip man atrodo, pagalvojau tokį dalyką, atrodo, kad Saulius ir Tomašas turėjo kažkokias tai lažybas ir visus plaukus Saulius pasiėmė iš Tomašo. Žiūrėk, keistai. Man gal sunku vertinti, nes mes trysą darėm turą, tai mes draugai. Ir dar prieš tai turėjom istoriją, mes buvom kambariokai, Aušvice visi kartu. Bet aš gal turiu klausimą tavo, Mantai, nes aš tavo rašau beveik kiekvieną dieną. Ir tavo gal telefonas sugedęs, nes rašo user has blocked you, tai gal kažkas... Nes aš norėčiau pakviesti išėjti alaus, nežinau, kažką. Galim išėjti alaus. Parašyk man į kitą akauntą, gerai? Jo, jo. Lauksiu labai žinutės. Būtinai, ačiū. Ačiū jums. Ačiū, Žilvinai. Geras buvo čia šitas. Plaimai komisijai! Ok, antrasis raundas dar dviem komikam. Airidas Janko, atsiprašau, ne komikam. Airidui Jankui ir Omantui Jokubaičiui. Į sceną! Nu, atsipalaidavai dabar jau biškelį. Gerai? Labai myš nori. Myš nori, tai palauksime, eik. Arba tu daužyk jį taip, kad čia apsimyštų scenai tiesiog. Gerai, pasiruošę, o man tai dabar jau... Ai, nuo jo. Ne, davai, aš pradėsiu. Nuo tavęs, gerai. Minutė 30, varyk. 3, 2, 1, nuo plojimų. Jo, tai Omantas turėjo šiaip labai sunku gyvenimą, kuris buvo pilnas mirčių ir priklausomybių. Tai aš noriu šitą raundą skirti jam, jo gyvenimui, tokį padaryti in memoriam. Žinot, kaip būna per LRT? Nes tu irgi mirsi po šios kavos. Jo, ja. Šiaip, o man ta mama numirė nuo diabeto. Čia tikras faktas. Ji buvo tokia stora, kad jos karsą negalėjo uždaryti, o tik pridaryti. Realiai, jos karstas buvo kaip ir jos burna. Jo mama buvo tokia stora, kad jeigu nebūtų vedus televizijos laidą,
jį būtų gavus pravardę teta diabetą. Šiaip Omantas irgi yra priklausomas nuo lošimų kaip ir aš. Ir kai Omantas sakydavo savo draugai, kad eina į kazino, jį labai supykdavo, nes jis meluodavo jai, kad turi draugų, su kuriais eina į kazino. Ir jis šiaip nėjo savo mamos laidotuvės, nes negalėjo pakeltos kančios, kuri jį ištiko. Ir karsto nebūtų galėjęs pakelbėti. Tas ant to. 30 sekundžių. Omantas yra tai, kas būtų Vaidotas, jeigu nieko nemokėtų visiškai ir gyventų Kaune. Ir kas čia per vardas šiaip Omantas? Atrodo, kad kažkas okulisto kabinete vieną akį užsidengęs, raidės random išrinko. 10 sekundžių. Mes turim Lietuvoje Joną Omaną, kuris renka paramą Ukrainai, ir turim Omantą, kuriam iš tikro reikia tos paramos. Laikas! Airidai Jankau, aš buvau nuėjęs šią pas publiką pasėdėti ir pažiūrėti, kaip jie reaguoja į tavo raustus. Tai žmonės sėdi, sako, blė, čia legalu juoktis. Taip, čia yra legalu juoktis net iš Omanto mamytės, kuri čia su mumis bažnyčioje šiandienai irgi yra. Čia tavo telefono melodija, man atrodo, ne? Okei, okay, Omantai, nebuvo, neapsimyši dabar. Ne, viskas jau gerai. Gerai. Tu leidai jam šitaip juokauti? Jo, leidau. Pasakyk publikai, kad čia yra viskas gerai. Aš jam pasakiau keletą faktų apie save. Tai va, paplokim ir Airidui, paplokim ir Omantui, nes čia yra Rose Battle ir čia galim daryti viską ir juokauti apie viską. Bravo. Nu ką, Omantėlį, prieš mirtį paskutinį. Nuo jūsų plojimų. Važiuojam. Airidas pakviesdavas mane į šitą šou, sako, tu tik nesiparink, mes tau padėsim, tave paruošim. Jo, blėt, kaip nesiparink, kai jis turi savo pasidėti pirmas, blėt. Nesvarbu, einam toliau. Kadangi Airidas labai daug kartų užsiminė apie mano mirusią mamą, tai kai grįžau namo ir pamačiau ją be gyvybės ženklų, pirmiausiai išjungiau jūsų podcastą per jos kompą, o tik tada paskambinau policijai. Važiuojam. Realiai galėtų muabą atsidaryk, mirk su Airidu Jankum. Airidas labai nori turėti vaikų ir kipti šeimininį gyvenimą. Ne dėl to, kad jau ateina tas amžius, o todėl, kad jo mama pagaliau taps laiminga ir pagaliau turės vaiką, su kuriuo galės susišnekėti. Einam, 30 sekundžių, Omantai. Airidas dirbo dažytoju Norvegijoje. Man iš karto kyla klausimas, kodėl tu ten nepasilikai, nes akivaizdžiai geriau dažai negu rašai. 10. Airidas serga depresija, geria vaistus. Tikrai baisu ir užjaučiu tave, Airidai, dėl to. Bet tikiuosi tais pačiais vaistais ir užspringsi. Štai taip draugiškai. Pabaigėm antrąjį raundą. Žinoma, galit įsireguoti. Aš šiaip dirbau ne tik dažytojų Norvegijoje, bet ir grivių kosėjų. Tai jeigu būtume anksčiau susipažinę, tai būčiau galėjęs to mamai kapą iškast. Bet... Sekinti mūsų lokaciją, kurioje darysime raustus, bus nutrūkusi stiga. Okei, okay, ten turėtumėm gauti salę. Šaunuoliai, žiauriai, stiprus rausai, kai kam per stiprus, kai kam buvo pats tas. Kam pats tas, padaryki triukšmo. Ačiū, berniukai, galite. Susidauškit mikrofonais. O, šaunuoliai. Ir antrąjį raundą uždarys trečioji dvikova. Tai yra Viktoras Balykov prieš Safuelį. Safai, Viktorai, šokit čia. Tavo abu tėvai gyvi. Gerai, ramu. Šitam raunde mano ramu. Okei, vyručiai, labai smagu, kad tokiom temom galim juokauti. Nu, pradėsim nuo tavęs. Gerai, šitame raunde tau minutė 30. Gali pradėti nuo publikos plojimų dabar. Viktoras vaistus užsigeria agurkų sunka. Tu atrodai pachmielas, kai nesinat. Taip, kad būsimas mamytės surėkit omeny, kad taip gali atrodyti jūsų vaikas, jeigu gimdysit ant pachmo.
Viktoras yra baigęs fiziką. Tu čia gal tu galėtų man paskaičiuot, kokia trintis būtų, jei slystum nachui? Viktoras labai greitai perėjo su savo pana į rimtus santykius. Iš pradžių galvojo, kad jis tiesiog bando gauti leidimą Europos Sąjungą gyventi. Nes ruskis. Viktoras yra apsimyžęs Bolte. Bet čia rusų dalykai. Tiesiog jie taip kaip šūnis pasižymi teritoriją taksuose. Reikėjo stipraus kvapo, kad Olego vasabį ištrintų tiesiog, permuštų. 30 sekundžių. Ir kadangi yra primyžęs į Boltą, tai tikriausiai nuosabu, kad mūsų daino jūra banguoja, šūdas buvo tikras. Ja. Ir mes su Viktoru dabar galvojame apie naują dainą ir jis kartais labai keistų idėjų pasiūlo, tai aš užleisiu tiesiog vieną variantą, vieną voice. Sveikas, Afai, čia Viktor iš dainos, kur kartu dainavom. Žiūrėk, turiu naujos dainos idėją, gal tokią labiau iš gyvenimo. Ką galvoju? Aš mėgstu būt ar vaikų, stebiu jas prie darželio vartų. Aš mėgstu duoti jiems ledų, kad nieko tėvam neprasitartų. Nu, yra potencialą jaučiusai. Laikas! Labai, labai geras paskutinis bairis, Remigijus Žemaitaitis ploja tiesiog dabar. Jam patinka galimai pedofilui. Na, Viktorai, ar tu pasiruošęs? Taip. Ok. Raz, dva, tri. Pradėtam cipier. Važiuojam. Kas nežino, Safas kažkur nuo ketvirto alaus pradeda žvairuoti. Jo viena akis nueina tiesiog į šoną truputį. Tai dėl to pirmas 2 valandas su juo būna smagu gert, bet paskui atsisuki ir atrodo, kad sėdi su zvonkum. Safas yra panašus į atlikėją iš 8 kambario, kas yra ironiška, nes jisai dar savo kambario neturi ir su mama miega. Safas buvo susikūręs Patreoną, ir ten surinkęs 2 patreonus ištrynė tą patreoną. Iš pradžių man buvo gaila draugo, kad jo niekas nenori remti, bet paskui man pagailo tų 2 vaikų, kurie be savo pietų pinigų liko. Jie turbūt rinkosi tarp naujo veipuko skonio ir tarp Safo patreono ir pasirinko žalingesnį variantą. 10 sekundžių. Kartu su Jaručiu ir Vita Žyba jūs esat 3 žinomi žmonės iš Kupiškio. Jarutis turi didelę nosį, Vita didelę pėdą, o Safas mažą kūnelį. Aš tarp turiu. Safas labai vaikiškas. Safas prieš šitą raustą turėjo pamiegoti pietų, kad neteitų piktutis. Safo veidas tinka arba komedijai, arba išsipildymo akcijai. Prieš save matot Lauriną. Jo gimdymo metu medikai jam davė 0 šansų išgyventi. Tačiau jūsų suaukotų pinigėlių dėka Lauryna šiandien šypsosi ir kuria chujovą turinį. Hey, Viktor Balyko! Nice. Aš dar turiu 2 bairius. Nu gerai, duok 2 bairius. Palauk, kodėl tu tiek daug bairių turi, kas čia vyksta? Safai, tu tokią barzdą užsiauginai, kad tavo burna atrodo kaip apsileidusios panos vagina. Nu ir dar vieną. Safas tiek ilgai ieškojo panos, nes jiem tiesiog buvo sunku surasti paną, kuri nebūtų fiziškai stipresnė už jį ir negalėtų jo supizdinti. Viskas. Pasirodė jau, ne? Nes negirdėjau, arba nebuvo jokinga. Okay, Viktorai, galėt. Laurinai, valgyt. Kviečia tave. Bėkit. Safas ir Viktoras, padarom plojimų jiems. Okay. Uždarėme 2rį raundą. Komisija, apžvelkime jį. Žilvinai. Aš Safą nemačiau, nes Viktoras užstoja visada, bet čia kaip ir jų duete, nes mato Safą visada užstoja. Ai, savo.
Ir šiaip žiauriai lėvi, kad Safas su savo mamą mėga vienam kambarį, nes man trukdo išsimti reikalais. Šiaip pirmam raundį, sakyčiau, Safas laimėjo, paskui Viktoras, tai dabar apylygiai viskas labai. Tai trečias raundas daug kaliems. Daug kaliems. Kaip patiko Sauliaus ir Tomašo dvikova? Sauliaus, aš nežinau, ar galiu kalbėti, sakiau, mes turim ryšių, tai gal Laura įvertins labiau. Gerai, jau apie Airindą ir Omantą ir apie tuos juokelius, apie diabetą, pačiam irgi aktualu. Aš be cukrio, gerai. Šiaip gaila, kad Airidas antidepresantus geria, nes galėtumėm tas vaistas geriau panaudot. Ir drabužius iš starito nešioja. Viskas. Gal užteks. Gal užteks, labai neblogai, Žilvinai. Laura. Ne, apie Airidą su Omantu, tai norėjau tik pasakyti, kad nieko keisto, kad Airidas apie mamą, apie mamas raustina. Čia jam gerai pažįstama zona. O Viktoras su Safu, tai labai mėla žiūrėti, kaip du draugai ten sako savo tokius dalykus, tokius biškiai nemalonius, bet tikiuos neįsiskirs kaip Markas su Viktoru. O apie Lenkus tai pokui nieko, ne? Apie Lenkus jau sakiau. Atrodo tiesiog, kad Tomašas turi per mažai plaukų, o Saulius per daug. Tiksliai, galvau, gal geresnį pasirašiai. Trečiasis raundas, ar jūs pasiruošę, publika? Yes, yes. Trečiasis raundas, trečiajame raunde mes duosime lygiai taip pat po pusantros minutės ir duosime komikams temą. Pirmieji, Sena Lipa, Tomas Šarinkėvič, Saulius Andrukonis. Sveiki. Sveikas. Aš pasidėjau Mantę. Tai tu Mantas, ar nebūsi čia tas? Jo, Mantas, taip. Mantas. Dar ruošiasi, nei. Dar rengiasi. Pasaka mane apie tave. Nu, ką galiu pasakyti, bent jau ne juoda šį kartą, nesuparta juoda, ne, tokia kažkokia. Ne. Nu, gerai, žiūrėk, žiūrėk, palauk, čia, ką jau čia su taim darysi. Frisėsk. Nu, jumoro klubas, kaip senais sakais. Jo, geresnis, jo, aš irgi žiūrėdau. Man. Geresnis jumoras buvo, Mikutavičius jaunas dar, žinai, jeigu pamini tokį dar. Ne. Kokie tikslai tavo? Tai mes į kiną, kažkai, sako, mes į kiną, ja. Mes į kiną su Deimantė. Į kiną jie su Deimantė. Net nežino, kokį kiną jis. Aš jo prigavot, iš tikrųjų. Nu ką, išgerkim biškį, tą progą. Aš tai nėra toks, kur labai. Nebijok čia, be laipsnių. Nulis. Ai, šitas gal... Jo, labai gerai. Vairuot galėsim. Mhm. Dar geriau vairuoja, žinok. Žinai, džiaukis, kad aš neturiu ne vieno sunaus, tai man smagu su bachuriukais pabendrauti yra. Kitaip čia nebūtum, žinok. Nebūtum pradūris jėjęs. Fainiai. Taip jau galvos, kad aštuonias panas padariau, tai žinai... Jo. Tai vat, tenka dabar. Nu tai už tai ir... Už pažintį, žinai. Ai, žiūrėk, Dimantė, mes čia turėjom su Mantu, tau norim paklausti, gal turi kokią draugę į kiną šiandien nusivest, ar, nes mes čia tokias kaip ir verslo idėjas, biškį apgalvojom. Mes labai gerai laiką leidžiam dabar dviese, tai žinau, mažytėje nesupiksi, jeigu dabar su draugą kažkokią nueisi į kiną. Jeigu reiks pasimti tave šiandien iš ten to filmo, tai skambin, lesiai. Galbūt jau būsim laisvi, va. Čia dar porą valandų, manau, mes. Gerai, vyručiai,
Nuotaikos kažkaip pasėdė, baterijos pasabūdų. Ne, viskas gerai? Jaudinatės gal labai. Publika, palaikykite juos. Jūs labai mėgsta, žinokit. Viskas yra gerai. Nuo ko pradėsim? Nuo tavęs, Tomašai. Gerai. Jūsų tema, jums turėtų būti svetima. Seksas. Tomašai, pusantros minutės, sekso tema, raustinį Saulių. Minutė 30 prasideda nuo publikos plojimo. Važiuojam. Jo, tiesą pasakęs, slidi tema, nes atrodo, kad Saulius aplamai sekso negauna, o aš gaunu tik su raštišku sutikimu. Nu, arba Lukiškių kalėjime. Kai kurie paįvairina seksą su grėtinėlė, bet kadangi Saulius gaili pinigų grėtinėliai, tai sekso metu savo draugę barsto grikiais. O kadangi Saulius draugė yra suvalkietė, tai kai jis daug barsto, tai jinai pyksta. Saulius bijo, kad sekso metu jam gali atsitikti infarktas, dėl to mylisi karste. Saulius sekso metu naudoja ne lubrikantą, o smėlį, tam, kad nepaslystų. 30. Mylėti su Saulium tas pas kaip su dementorium, iščilpia iš tavęs visą džiaugsmą. Saulius sekso poziciją doggy style priema literaliai. Atsiveda šunį, kad tas pasižiūrėtų. Šis vardas taip pat yra vedinys iš hebrajų kalbos žodžio, reiškiančio išmelstas, išprašytas. Tai kaip ir tavo seksas, Sauliau, išmaldautas. Ir paskutiniai. Nu ir matomai Sauliui namie trūksta sekso, tai atėjo čia, kad liktų išžagintas. Ką čia reiškia? Ugdinis bairis čia apsidės. Gerai, gerai, gali būt, bravo, bravo. Pasilik, geriau atrodai su akiniais. Tai kad aš nieko nematau. Nu, tavo bėdos. Sauliau, ir taip ne ką yra žiūrėt. Pasiruošęs, žinai, kas yra seksas? Esi bandęs? Ką darysiu su Tomašu? Minutė 30 prasideda. Gydytojai sako, kad plaukai iškrenta dėl streso. Pagal tokią logiką Tomaš labai pergyvena, o man vapšė paibat. Nes žinau, kad jį išpysiu. Tomaš savo kūryboje yra impotentas, nes jeigu jis ir stovi ant scenos, tai labai neilgai. O Tomašo fanai yra nevaisingi, nes jie nesidaugina. Šiaip Tomaš turi didelius kiaušus, jis atsisakė normalaus darbo, kad atiduotų save komedijai. Labai drąsų, paplokit jam. Nes jūsų aplodismentai vienintelis jo atlyginimas. Aš paklausiau Airido prieš renginį, kokia bus trečio raundo tema, ir jis man sako, seksas. Ir sakau, gal galima kitą temą, ir jis toks, ne, seksas, davai, to galbūna seksas, aš noriu sekso. Ir žiūrėkit. Kadangi jam taip trūksta sekso parenginio, prašau, kas nors nueikit su juo į pasimatymą. O beje, pas Mantą Grimalį neseniai plyšo bicepsas, tai parenginio ir su Mantu Grimaliu nueikit kas nors į pasimatymą. 10 sekundžių. Na ir man tas Tonkus, tu esi kaip seksas už pinigus. Labai brangus ir gerokai pervertintas. Ok. Labai gerai. Bravo, labai neblogai. Gaila, kad trečiasis raundas, nes atrodo, dabar tik tai įsivažiavo tą būdą. Ačiū jums labai. Galite nulipti nuo scenos. Jūsų pasirodymas šiandieną baigėsi. Plojimai, publika. Antroji dvikova trečiajame raunde – Airidas Jankus ir Omantas Jokubaitis. Lipam čia. Nu, ko pradėsime dabar? Nuo tavęs, Omantai. O dabar jau, blėt, kai duosi, ne?
Už viską, nežinau. Gerai, pasibraukęs esi? Moki? Išmokau šiek tiek. Išmokai šiek tiek. Nesijaudink, viskas yra labai gerai, publika tave labai myli, tavo laikas prasideda jau dabar. Žiūri, mane pysnis nori. 3, 2, 1, raundas prasideda dabar. Tema – vaikystė. Važiuoja, momentai. Kai Airidas pareidavo iš kiemo, jo mama visada jį pasikviesdavo papūstą ir nerūkė. Gaila, bet užuosdavo ne cigaretės, o spermax kvapą burnoj. Airidas vaikystėje mėgdavo ledus, iki tol, kol stipriai neperšalo, nuo tada jo mama jam visus ledus pašylidavo mikrobanginėje. Nenuostabu, kodėl šiai dienai Airidas yra toks ištyželis. Pas Airido šeimą vaikystėje niekada neteidavo kalėdų senelis, nes pažiūrėjęs juos pagalvodoja, kad jie tikrai nešvenčia kalėdų. Minėjai, kad savo mokykloje buvo gražiausias vaikas. Kurva, kokie žemi standartai pas jūs. Airidas vaikystėje buvo tas vaikas, kuriam atsigėrus limonado, kiti vaikai jau nebegerdavo. Reikėdavo stipriai dezinfekuoti butelio kakliuką. Žinot, kuo skiriasi vaikai nuo Airido? Jiems nereikia pas logopedą. Airido jau nuo 11 metų pradėjo augti barzda. Taip, tai yra vienintelis dalykas, kurio dabar gali pasigirti Airidas Jankus. 30 sekundžių, važiuoja momentai. Atsiprašau. Airidas vaikystėje taip mėgdavo žaisti su savo bybiu, kad vesdavosi klasiokus į miškelį ne slėpinių žaist, o atsiplėšinėt zalupą. Vaikystėje Airidą gąsdindavo po lovą gyvenantis monstrai. Dabar kitus gąsdina po jo lovą primėtytos prismaukytos kojinės. Ir paskutiniai. Airidas man prieš raustus pasiūlė. Sako, davai tu man savo raustus parodyk ir aš tau savo. Vaikystėje tą patį draugams su bybiai siūlydavo. Labai neblogai. Šaunuolis Omantai. Bravo, bravo, bravo. Ačiū. Airidai, nusivalyk ašaras ir pradėkim. Gerai, publika, biškį užmygot, ką? Ne? Viskas gerai? Turim dar jėgų? Jėga, jėga. Airidas Jankus, tema seksas, minutė 30. Vaikystė. Vaikystė. Šalnachui. Sutinku. Tema vaikystė, minutė 30, prasideda nuo plojimo. Aš tik noriu patikslinti, kad aš nuo vaikų skiriuosi tuo, kad aš tavo video nežiūriu. Nesiteisim. Ja, gerai, apie vaikystę. Omanto vaikystė buvo kaip jo mama. Sunki. Šiaip Omantas, jis nėra labai adekvatus žmogus. Jis iki pat pernai metų galvoja, kad internetas ir internatas yra vienas tas pats dalykas. Žiūrėk, Omantai, aš dar kartuoju, tu užaugai internate, ne internete. Omantas atrodo kaip bičas, kuris vaikystėje rinkdavo sraigės ir nukarpydavo į mokis. Net kaip gaila sraigiai. Jo, ir jis yra šiaip tas bičas, kuris vaikystėje žaisdavo butelį su draugais, ir kai išsukdavo draugą bičą, jis nesakydavo persukom. Taisyklės yra taisyklės. Jo, ir jisai kolekcionavo pašto ženklus, ir jisai kviesdavo savo draugus pas savo į namus, kad jie palaižytų jo kolekciją. Jisai vaikystė svajojo turėti super galių užaugęs, bet užaugęs įgavo super negalių. Jo, tai Omantas gyveno skurdžiai, kaip jūs pradot, tai jisai neturėjo galimybės nusipirkti žaislų vaikystėj. Todėl dabar kasdien eina į žaislų parduotuvę ir žiūri į žaislus. Nes ir dabar neturi galimybės nusipirkti, tiesiog neuždirbus iš kamerijos, žinokit. Jo, šiaip Omantas yra labai populiarus tik tokia, kas žinot. Vaikų platformai, jis yra vienas populiariausių žmonių tenais. Bet tau dar yra, kad ten ko siekti, žiūrėkit. Aš paskaitysiu, kas tokia yra virš tavęs tik tokia pagal sekėjų skaičių. Ir kas yra tavo siekimybės. Antanas Jot, Edvinas Krupinskas,
Čia tos, kur surankšo šiandien galvos ir kur šneka kaip Raimundėlis iš Ambrozijos. Ir pildyk. Tiesiog pildyk. Tave lenkia telefono kortelė tiesiog. Nori paskutinį? Ne, gerai bus, užteks. Gerai bus. Ačiū. Airidas Jankus. Tema vaikystė. Ačiū labai. Dėkui. Galite sugrįžti. Vau. Wow. Mane iš tikrųjų labiausiai išmušinėja žmonės, kurie sėdi pirmoje eilėje ir vapšien, nachu, net nereaguoja į nieką. Žiūrėk, kurva, žvengė jo savo šampaną atsinešusią. Kurva, kad boskė iš celofaninio maišiuko pilpis, na, kaip juokinga bairė apie mamą, nachu, nieko nesuprantu. Klausykit, mergos, bent vieną juokingą bairį girdėjo šiandien ar nelabai? Ne, tikrai, paklausiu jūs. Daug juokingų. O jūs? Jūs nesuprantat lietuviškai? Kalbu lietuviškai, gerai. Jūs atėjot kur šiandieną? Į kalėjimą. Jūsų vyras perkeltas į Marijampolės pataisos namų, žinokit. Trečiasis raundas. Tema išvaizda. Viktoras Balikov prieš Safą. Lipki čia. Nu, jau tikrai turėsi ką pasakyti apie tos juodus paakius, ne? Nuo ko pradėsim, vyručiai? Safai, nuo ko nori? Gerai, metam kortelę, jeigu atsivers šitą pusę, pradėsim nuo Viktoro, nes juoda kaip jo paakiai. Jeigu atsivers baltą, pradėsim nuo Safo, nes baltą kaip jo odą, blėtis. Safai, pradėsim nuo tavęs. Minutė 30 prasideda jau dabar nuo plaimų. Tu esi atvirštinis hipsteris. Ne iš rūbų ir barzdos, o iš veido atrodo kaip valkatūzas. Viktoras dabar tvarkosi dantis, nes jo vienas dantis taip toli nuo kito, kaip Viktoro tėvas nuo Viktoro. Viktoro pana yra puikiai stilistė, bet jai sunkiausias darbas yra rast rūbų, kurie tiktų prie šito paliegusio seno šuns snukio. Palauk dar, palauk. Važiuom, važiuom. Pažiūrėjusi Viktoro rusišką mordą, atrodo gali užuozartą linoleumą. Jums neatrodo, kad kai priartėsi prie Viktoro rusišką muziką pradės groti? Galim patigrinti. Kroška moja, jį pati bėskučiaju, što galvoju, palučiaju. Važiuom, važiuom, važiuom. Gerai, Viktoras mėgsta nešioti kepūrės. Šiaip daugumą vyčių nešioja kepūrės, kad paslėptų problemą. Aš nežinau, kodėl tu nešioji, tau netinka kepūrės ir tu neturi problemas galvos viršui. Tai, gal šitas tada būtų labiau į tą atėjama. Nes bjaurus veidas. Važiuojam, Saf. Viktor jau ganėtinai rusiškai skambantis vardas, bet tu vis tiek iš veido atrodo kaip Sirioža. Viktoras atrodo taip, kad jeigu jam uždėtum paskirstimo kepurę, tai jis keliautų ne į Grifų guštą, o į Čilebinską. Ekspelernica, blėt! Ir tai yra viskas. Safas, plaimai! Patiko, patiko. Labai geras bairis tas su rusiška muzika. Pabandysiu ir aš. Da, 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 eta kapkas. Da, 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 da. Eik tu, nachui, kaip veikia. Wow. Iki tavo roterį. Blėt, prie tavęs keini, telebimbam groja pizda. Ok, o dabar scenoje temoje išvaizda juokaus garsios stilistės vaikinas. Plojimai. Mano mama labai mėgsta žiūrėti tavo video. Ir kiekvieną kartą, kai tu ilgesnį laiką neįkeli video, jinai man paskambina ir klausia, o tai nieko nebekuria tas čigoniukas? Safas. Turim taboro atstovų virš. Safas su savo nepilnai užaugusia barzda bando paslėpti savo nepilnai išsivyščiusi žandikaulį. Tavo laida būtų ne Safas ieško žmonos, o Safas ieško testosterono. Gerai. Aš daug plojimų gaunu, man reiks daugiau laiko. Safas atrodo kaip dvi paras nemegojas meškienas. Ir mes visi galim pasiknaisiot po jo šiukšlių konteinerį, kai įeinam į jo YouTube kanalą.
Bet tai tu ten esi irgi. Esu. Šito neapskaičiavo redakcija. Gerai. Safas atrodo kaip Erasmusas, bet iš labai neįdomios šalies, iš Čekijos kažkokios ar Slovenijos, kur jo net neįleidžia į Salento, nes netiki, kad jis Erasmusas yra. Safas atrodo kaip tas bičias, kuris prieš 10 metų baigė mokyklą, bet vis ateina parūkyti prie jo su aštuntokiam. Safas neseniai susipažino su savo merginos tėvais ir jie labai ramiai jį priėmė. Jie turbūt nenustebo, nes jo mergina iš mokyklos irgi parnešdavo šešetus. Oh! Это все, это нокдаун! Вау, браво, браво, Сафас ir Viktoras Balykov, padarom triukšmą! Šaunuoliai! Gerai, galit lipti nuo scenos. Na ką, mūsų baigėsi visi trys raundai ir dabar laikas pašnekinti kompetitingąją komisiją ir pradėsime nuo Lauros, kuri savo salotiniais nagais kažką ten barbena į popieriaus lapą. Laurut, ką pasirašai? Pagalvojau apie Airido ir Romanto kovą, tai kad ne pirmas kartas, kai kaunietis duoda pizdį Erasmusui. Jo... nežinau, Tomašas su Saulium apylygiai man buvo visą laiką, šiaip nežinau. O trečioji kovai, nu, Viktoras. Šiaip vertinant iš visų pasirodžiusių komikų, kuris tau daugiausia, geriausia įspūdį paliko? Jeigu taip reikėtų vieną išrinkti. Vieną. Viktorą. Jaučiu vis dėlto Viktorą. Viktoras? Jo. Okay. Viltė dabar atsistojo, metė nachui, visus kostiumus išėjo, sako, aš su ta kurva šitoj patalpoj vienoj nebūsiu. Žilvinai? Oi, labai stiprias klaus buvo, man patiko, kad palietė šeimų temas, taip labai širdį davė viens kitam. O jei reiktų išrinkt labiausiai nustebinasi iš jų raus, tai Omantas galbūt. Tikrai tai. Ir o kiek mes galime išrinkti laimėtojų, du ar vieną? Mes turime vieną, mes turime antrą. Mes galime išrinkti ir trečią, jeigu nori, to publika išrinks, kuris geriausiai šiandieną pasirodė. Kaip lenkai? Lenkai gerai pavarė, lenkai aš net sumaišiau, kuris pasirodė, nes abu vieno. Abu labai geri draugai, man aš negaliu spręsti, man širdelės. Man kaip prašo serialį išsirinkti mėgstamiausiai, man čia tas pats žiūrai sunku. Tai nežinau. Ar mėlina, ar su sausainiu, nežinai. Gal Laura nuspręs šitą, nes... Okay. Lauras yra favoritas Viktoras. Tavo favoritas kas iš visų? Omantas. Okay. Viktoras ir Omantas komisijos nuomonė šiandieną pasirodė geriausiai. Ar pritarė mūsų publika komisijai? Gerai, patikrinam. Gal yra manančių, kad geriausiai pasirodė Tomašas? Saulius? O, irgi neblogai. Ok, tai man atrodo, mes turime du favoritus. Aš labai norėčiau jūs du pakviesti į sceną. Viktorai, Omantai, su publikai išrinksime, kuris šiandien taps šios raustų betlo, šių raustų betlo žvaigždė. Labai labai paprastos taisyklės. Aš pridėsiu ant vieno ranko, jeigu jūs manote, kad nugalėjo šiandieną jis, darote daug triukšmo. Jeigu uždėsiu ant kitą, lygiai taip pat darote daug triukšmo. Pradėkime nuo Viktoro. Kas galvoja, kad Viktoras šiandieną gali pasiimti šių raustų nugalėtojų titulą? Kas galvojat, kad Omantas šiandieną gali pasiimti? Viktoras? Omantas? Skelbiu šiandien lygiasią! Bet geriau pasirodė Viktoras. Jokavė, gerai, bravo, šaunuoliai. Labai noriu, kad užliptų į sceną visi šiandieną jokavę komikai. Airidas Jankus,
Saulius, Tomaš, Viktoras, Safas, Omantas. Šiandien su mumis buvo nuostabi komisija. Laura Dragūnaitė, padarom triukšmo. Žilvinas Kerbelis. Čia buvo pralaužk vieną šaltą raustai. Remkite mūsų kontribį, mums to labai reikia. O už surinktus pinigus mes darysime dar daugiau turinio jums. Ačiū, kad tikite mumis, ačiū, kad remiate mus. Pasimatysime kitais kartais. Viso gero.